pasiklosiu nuo 3 iki 1 ir tu eisi susijungti su savo pasąmone. 3, 2, 1. Gerai. Išsivalyk savo kanalą, filtrus išsimesk, apsižiūrėk erdvę, kokioje atsiradai, kaip panerai. Jei ta erdvė tau nepatinka, pakeisk. Aš tokio įdomių atsiradau, jau skaičiuojant, man pradėjo toks įtaisinys. Aš pažiūrėjau, pagalvojau, kad čia yra saulė, bet ne saulė, o toks kaip šviesos, toks, sakyčiau, gal stulpas. Gal dar kažkas netoli saulės, paduodantis biškį energijos į žemę, matau. O kaip gerai. Aha. Užmatė, ar ne, tą vaizdinį? Jo, aš pagalvojau, kad toks antra saulė lyg atrodo toks, ne, jisai nėra šalia saulės, jisai, bet amplitudiai, taip pačioj, kur šviečia saulė, taip pačioj amplitudiai. Ne tamso zonai. Kažkokioj, okay. Ir toksai, toksai šviesulys ir toks kaip einantis iš jo stulpas eina, toksai jisai paduoda energijos, visgi yra toksai kaip plyšys atsiradęs ir, sakyčiau, kosminė energija, galvojau, gal tai laivas kažkoks, bet ne, jis yra toksai koncentruotas energijos einantis. O, tai čia į žemę tą stulpą varo, į žemę, būtent į žemę iš dangaus, į žemę iš kosmoso. Labai gerai. Nu, tai čia geras vibracijos. Jo. Atrodo, kad pasiduoda dar daugiau energijos, jau gali ateit kažkaip, tai ruošiasi viskas vis tiek kilimui tam tikram. Oi, kaip faina, oi, geros žinios, kaip faina. Sakau, kuo daugiau žmonių, žinok, skleis va šitą ramybę, pasitikėjimą savim ir šviesą, mums bus žymiai lengviau. Ar į tą pusę taip įdomiai. Kas ten kažkaip judina, atrodo, tas šviesulys pradeda judintus tamsumus, gal sakykim čia, ar čia, kad Kroatija maišosi kažkaip, Kroatija, Serbija, Moldova, į tą pusę, ką kažkaip tai ten ima, paduoda šviesos ir pradeda juoduliukai lysti iš viršų. Nu, Serbija, va tam filme, kur pasakoju, yra mergaitė, pasakoju, kur uždarė dabar tą filmą, rusų, va vakar paleista. Tai žinok, sakė, serbai atsisako, vengrai atsisako ir turkai atsisako, nepritarė visiems šitiem, va, nu, visom sankcijom, nesąmonim, jie už Ivano žemę. Jo, į tą pusę eina, bet toksai pasiduoda, sakau, kad išvaldo iš jų dar tam tikrus, kaip juoduliukus atrodo, kas užsilikė ir pagrynina toj vietoj, o tokį paduoda energijos, pagrynina tą. Užtat jie ir stovi dabar, jie palaiko, nes dabar reikia palaikyti egregorą, nu, Ivano žemės, kad šviesa vienu žodžiu suveiktų. Mes labai žiūrėjom ir tuos dievus apžiūrėjom ir vienu žodžiu vis tiek, žinok, yra kitų civilizacijų, šviesios būtybės Ivano žemė, žinok, padeda. Tai paduoda. Aš sakau, tokie nastalpai atrodo, kaip iš tų visų, atrodo gal iš tų ten tų druidų tokie darosi į viršų, tokie, kur kad parakala tus biški filtrus ir tokie savo užsideda ir ten atsidaro tie tokie kanalai, tokie vis tiek pasiduoda energijai. Nu, labai gerai, labai gerai. Gerai, Rūta, žiūrėk, susikoncentruok dabar su ta informacija, ką tu matėjai, ką Teletabis, nu, Ukrainos tas prezidentėlis, nu kas ten, nu Holivudo to vaikštė. Ką jis ten jau pareiškė, ką jis pradėjo gazdinti per savo postus, kad saugokitės, pradės bombos krist, kas čia? Europai, ką jis čia dabar gazdina? Čia tiesiog informacija pateikė, jisai gauna, matau, gauna lapą, ką jis suvaidint. Iš jo tai informacijos pačio net nelabai kažko gali gauti, toksai grinai. Gerai. O dramos teatras. Kodėl čia, koks pranešimas dabar Europai yra? Kodėl jie, kas čia tą scenarijų? Ne Europai, čia daugiau jau Lietuvai gal. Mums čia taip pateikia. Čia mums pateikia, čia mūsų gal žiniasklaida tokia biškė, gazdinimą laiko tokį. Iš jų tai matau, čia tiesiog yra planas, kaip pasakyti, vat bizinasi, specialiai Ivano žemė bizina, jeigu globaliai man su visais tais dalykais, bet tai nėra ten, kad būtent iš tas Teletabis čia dabar gazdintų kažką, jisai net nesuvokė, o mums tiesiog, jisai gavo scenarijų tie pateikė ir tada, kad būtų va ką pagazdinti, daug susitėlė.
A vėl baimės keltė, ne baimės priepolis. Nėra ką rašyti, išsisėmė, niekas nebeskaito jau irgi vėl taip, kaip skaitė, nebepamaitino to, nu tai bando visai, visai čia su jo veidu, kad vėl dačiupti tos energijos pagazdin, kad čia, va, čia. Jeigu nepadės dabar jam, jos... Kūrinys, kažkoks tai vat žurnalistinis, toksai feikinis kūrinys šiek tiek, ne? Jo, nu toksai kaip, negaliu sakyti kaip filmas, bet toksai tiesiog yra paduodami tam tikri dalykai, vat kaip įnė ar ne kažką. Filmuot, sako, akcentuojamės į reklamas, nes mus remia. Nu tarkim, taip, ar ne? Ir ten būtinai ten rodom kažkokią ten, va, pavyzdžiui, Coca-Cola, nes mus remia. Ir būtinai parodom taip, taip. ten. Tai va čia lygiai tas pats, tai va čia. Kaip pasakyti, kad čia atvyksta šitas dalykas ir visi turite šitą remti energetiškai. Ir vis pastoviai bando jį visom pusėm čia įkišti. Nes kažkaip po Lietuvoj biški nukritęs nuo šito reikalo, Gregoras čia po savaitgaliu ir po ko toksai biški. Saulė pašvietė ir vis va bando iš visų pusių vėl kažkaip įkišti. Turbūt dar daugiau bandys ir per telikus ir per viską kažką čia kalbas gal jo čia sakyti. Gerai, tai anuliuojam, dar kartą duodam smūgį tada šviesos, anuliuojam, raunam šitą karo tematiką visą, tegu žmonės eina į gamtą, tegu atsigauna, tegu saulė mėgaujasi gamta ir pamiršta visas šitas nesąmonės, nepavyks jiems čia provokacijos ir susiemti energijų žmonių. Nu, žmonėms nusibodo, supranti šitas visas irgi. Jo, pas mus taip, pas mus net ramiau, sakau, bandau tiesiog iš informacijos pusės, viskas veda labiau į tą pusę. Į tą link ten, kaip čia sakyti, link tos Moldovos, ten Kroatijos, Serbijos, ten į tą Čekiją į tarpą, Vokiečiai, va į tą pusę ten užtriu, kažkaip viskas atrodo daug, va dėl to ta šviesulis taip prieina, kad tam, tam tikros energijos duoda, kad biškai persiskirstytų. Supratau, gerai, tai vat mes nuimam kiek įmanoma šitų bezabrazijų nuo Lietuvos žemelės nutraukti. Bet kokius jau čia įsišokimus ar erzinimus. Nesakau tam filme, kurį jau uždraudžia, šiandien negaliu pažiūrėti, bet aš gerai išžiūrėjau 2 valandas. Pasakė, Ivanas labai gerai žino, kurios šalis dabar kaip elgiasi. Jis tiesiai šviesiai išvardino visas šalis. Ir tarp kitko, Baltikas irgi toj šudinuoja, atsiprašant, eiliai stovi. Suprantat, prisi... Jo, aš tokį net matau. Ne, tai nėra kažkaip, tai net nematau, kad ten būtų pagal žmonės rinktus visą informaciją infiltruotus. Aš matau, čia irgi eina kaip naujosios technologijos, pasipastatytos panašus, mačiau pas apelsiną, kad turėjo. Ta, kad tarkim žiūrėti ateitį, galimus variantus tam tikrus. Aha. Taip, o pas jį taip irgi eina tam tikri analizavimo dalykai. Jis gali pagal šitą tokį tarsi kaip įėjimą susižiūrėti, kas vyksta. Nes, nu, žinodamas, kas vyks rytoj, tu supranti, kas įvyko šiandien. Kaip sukiojasi tas galimybės, tarkim, apsidėlioja tokį kaip toks ratas, toks kaip orbulas sukinėjimas, aha, toksai visai jisai. Kitoks, negu kad pas apelsina. Kvantinis kompas. Jo, kvantinis kompas. Vandangim, taip, tai vat, merginos irgi va dabar prieš tai, prieš hipnozės irgi sako, kažkaip Ivanas žino pirmą vieną žingsnį į priekį greičiau, negu tie kiti visi demoninai. Taip. Įsivaizduoju. Nu, fain čia. Nu, fain. Aš jo gal pačią nematau tiek sukiojančio ar ne ir sprendžiančio. Aš kaip sakau, aš jo pačio. Kaip personas. Tai kažkas yra. Mhm. Jo, tiesiog, kaip, nu, jeigu man kaip jį kaip personažą, kuris susideda iš tam tikrų ar ne dalykų ir tas, kas jį kūrė, taip, taip, ir tas, kas ten. Tai va, daugiau va šitas yra. Nes visur, kur matydavau, tai na, kažkaip kaip vienas, o pas jį va, yra tokia tam tikra koalicija, ar ne, tarkim, jo personažo koalicija, keletas žmonių, kurie analizuoja ir žiūri iš visų kampų, dėl to ir būna tas ne tik strategijas dėlioja, žinodami žingsnį tam tikrą priekį. Na, matai, įsivaizduoji. Ir tokie lochai, žinok, ir tokie lochai, taip visi spjaudosi ant to Ivano, ir taip visi peikia jo aparatūrą, ir taip visi sako, kad jis neturi nieko, čia iš viso atsit su pokariniais ginklais eina, ir vienas nukentėjęs karys, žinai, samdomas vat, Ukrainai, bet jisai pabėgo, nes rusai jį vis dėlto paleido. Jisai sako, jis vat būtent pasakė interviu, sako, žinokit, sako, jums visiems ne visi namuose. Aš lygiai tą patį patikėjau, ką jūs pezėjot. Ir kai sako, atvažiavau čia į mūšio lauką. Ir sako, aš pirmą kartą
pasijutau pragarę. Aš dar tokio, sako, tokios artilerijos, ką jie naudoja, rusai, aš, sako, dar nesu matęs per bet kokius mūšius, kur dalyvavau. Jo, čia toks, sakau, kažkaip prasideda naujų laikų, sakau, tokie įsineša tam tikri dalykai, tik tai yra labai, net pačiam Ivanui yra labai patogu, kad apie jį taip galvoja. Ta prasme, nes tada prasideda suvokti tai, kas buvo žmonėm, yra lengviau negu suvokti tai, kas gali būti priekyje. Nu taip, nes prieki, tas vėliau, ot gerai. Nu, tai kaip ir su ta raketa, vat, kur tau pasakiau prieš hipnozę, įsivaizduoji. Negali, čia iš to pačio yra ir matau, ne tik raketos, yra ir žeminiai tokie dalykai. Viskas yra paremta tam tikra energija. Ir va būtent tos laboratorijos, jam, aš kaip ir sakau, trūko tam tikrų dėmenų, kai kuriems dalykams paleisti. Tuose laboratorijose nėra tik ginklai daromi, ten yra visokių dalykų, kurių ar nebando išgauti. Jiem ne tik reikėjo ten kažkokių tų, bet būtent tam tikrų, nu, tokie padaryti, aš matau, kad tu įvardinim kažkoks kaip varžtas, kaip sraigtelis, ar ne, toksai, kuris įeina į tam tikrą dalį. Tai labiau eina jau su kodais, kažkas analizuota, kažkas iš tokių, tarsi, sakyčiau, buvo gal paimta, rasta gal iš, nu, ateivių ar ne technologijų, rasti dalykai ir jiems daryti bandymai, nu, tam tikri. Būtent ten nutista. Būtent tipo laboratorijose, ne? Jo, nu, čia labiau mane biologinės, jos tokias man atskiriau rodo. Man čia rodo viską prie tų visų radioaktyvių, prie tų visų ten, tarkim, Černobylių, tų elektrinių, kur šalia yra vis tik tas visas, nes ten paduoda tam tikrą tą energiją, kurią gali užmaitinti tas vat aparatūras ir jas, tarkim, tyrė. Nu, tai jisai va tokius pasiema, dėl to jo visas tas arsenalas ir labai plečiasi, nes jie ten turėjo, bet jie nemokėjo valdyti. Nu, ne tai, kad nemokėjo valdyti, jie nelabai dar suprato, kaip paleisti. Jie kaip ir turi tam tikrą energiją, bet turi tik tą pirmą pradę, tą sprokstamą atominę. O čia yra biškiai kitokia ta atominė ir prasideda to. Jis, sakau, susirinko, dėl to ir buvo tarsi tokie įjimai, kad grinai susirinkti ir čia labai dėjo į kelią. Čia, bet jie čia labai palankiai, supranti, jau čia labai palankiai gavosi. Nu, jūs prisistatėt, niekam nežinant, čia biologinis ginklus naudojit, nu, tai dabar mes juos ir sutvarkysim. Jo, čia tie biologiniai ginklai tokie netgi. Jo, visai tiek eina, kaip pasakyti, nu, nėra ateitė, nes iš tikrųjų ir vyksta tas dalykas. Aha. Jo, tai per tas biologinius jis ir pradėjo dėl to, kad nu, ant jo pradėjo važiuoti su tais biologiniais ginklais. Bet tuo pačiu eidamas, kaip sakant, susirinko viską, čia kaip gavosi, jo, susirinko viską. Tai dėl to, ta amerikonė tam UN, ta bobas su žaliu švarkeliu, kur tušinuką labai nervingai sukioja, net nebežino, ką atsakyti rusui polkovnikui tam, tai tu pagalvok. Jie dėl ko dabar taip striugina. Bet jeigu rusai paimsi savo rankas, va tą, ką jie tenai atrado tose laboratorijose, mes dėl visų labai bijom. jau tie yra dabar paėmę ir tada gaunasi, nu, persvara visiškai nebelygi. Nes... Labai bijom. Eik, tasa. Bet tu matai, kiek prisidirbė, prisišiuksinė. Apgavikai, šmyžykai, melagiai, ir dabar viskas lenda, vat, nu, lenda, viskas lenda į paviršių. Jo, pradinio, lys vis tiek, visi šitie dalykai lys į paviršių, nes vis tik matau, palies ir mūsų tą Pabaltiją, ir pas mus čia yra tų visokių niuansų priveštų, biški. Ta pati pusė. Aišku, ne tiek gal aktyviai, tokiom dalim, bet jiem nebesusijungia šitą puzlę visai ten visiems ten vakaram, dėl to, kad jiem esame paėmę, kaip sakant, širdį pasiėmę, o tai kas iš to, kad tu ten, jeigu ten turi raketą, kad tu turi ten priekį jos. O pačia visas variklis paėmė. Va. Visas mechanizmas. Eik, tu savo. Nu, tai labai gerai, Rūta, tai labai smagu, kad tamsiųjų planai vis dėlto vyksta chaotiškai labai smarkiai ir jiems, vat, nebepavyksta. Supranti? Nepavyksta, kažkaip tai viskas byra labai greitai. Ir jie, aišku, vis naujai galvoja, jie visi man, bet toksai, taip žiūrint į tokį bendrą vaizdą, liktais jie dabar jau masto, kad reikia susirinkti savo, kaip pasakyti, tas, kas likę, susirinkti ir pasidaryti savo tiesiog tokį skeduką, kad nedrįstų lyst tokį. Anksčiau jie norėjo užimti, plėstis, o dabar taip po iš tų visų taip toks trauka, nori tankintis. Grįžti kažkaip į tą tokį tankį padarinį, nes jie yra per daug išsiskaidę, kaip sakant, per mažai yra to
įvardinkim, juodumo, jis yra pasklidęs, dėl to jį labai lengva paimti ir dėl to tokiu metu būtent pradėjo imti, kai jis buvo labai išsiskaidęs. Jie dabar toks atrodo, kad varo atgal į tą pačią Ameriką ir tokį vėl į tą tokį kaip kubą, tokį kišas, kad kuo didesnis tankis, to jis sunkiau suskaldyti, kuo didesnis tas tamsumas. Nu va. Oi, gerai. Nu, tai puikiai čia vis dėlto labai susimovė jau smarkiai nuo to viso godumo, nuo tų energijų negatyvių, kurios va dabar, kylant ir keičiantis density, va keičiasi tankis, va kaip tu sakė, ne, keičiasi viskas, jau jiems nepalanku darosi. Jie negalvojo, kad taip greitai kažkaip, tai, kaip sakau, jeigu pagal paskaičiavimus, pagal kiekvieną tam tikrą tą tikimybę, galėjo užtrukti daug ilgiau visas šitas virsmas. Bet dėl to, vat, ir tie visi marmalutė reikalai tokie buvo biški, net ir ištempti, tokie paėmė, paliktais ištempė, bet kažkaip tai, vat, ta šviesa labai greit prabudino žmonės, labai greit. Ir gavosi, kad labai sumažėjo tą laiko juostą, jinai labai taip susitraukė greitai ir jiem yra, jie nebesugeba šito situacijos, kaip pasakyti, nu, išspausti iš jos to juodumo tiek. Įsivaizduokit, faina. Dabar žiūrėk, Rūta, mes čia tarp mūsų to telepatų mokyklos Skype'o mergaitės pasidalino, kad vis dėlto, matai, vienas kariauja, o kitas parazitas nerimsta. Vis dėlto Bill Gatesas ar ne, planuoja išrasti tam tikrą marmalą, kuris turėtų pasklysti oru, nu, per orą, ta prasme. Aš tau pasakysiu, naujo tyrimo, kurį finansavo, aišku, institutai ir Bill ir Melinda Gateso fondai, ar ne, jų tikslas sukurti be adatos marmalą. Kad tas būtų platinamas kaip virusas. Tai jau tamsumo tankio, jo, kaip virusas, kad tarsi atrodo kaip užsikrėti ir kaip jisai gaunasi, susibadėja ir gauni tus pačius, kaip čia pasakyti, ir, o, sprendimai pradėjau lysti, jau čia. Man tai, na, čia viskas vėl prasideda, viskas, kaip ir sakyčiau, ant Amerikos, būtent, kad tankinti jų tamsumą tankį, jie belė ką ten darys. Bet ir vėl matau, jeigu tu esi, kaip čia pasakyti, kaip su imunitetu, lygiai tas pats dalykas, jeigu tu va, turi imunitetą, nu, tai tavęs tas per orą einantis, jisai tau neįlysi tave kaip ir virusas. Jisai gali bandyti tave susargdinti, bet jeigu tavo yra daug stipresnis imunitetas, nu tu ne. Su visais čipais. Jo, ne. Tik tai tiek, kad priklauso labai aplinka, labai viskas tada šituo atveju, viskas pradeda žiūrėti nuo tavo aplinkos, nes jeigu tu gyveni aplinkoj, kur aplink tave yra vien, vardinkim, tamsesnės energijos žmonės, kurie labiau tokie kaip žiurkiukai yra tesukasi, tai tada yra daug sunkiau atsilaikyti dėl to, kad tu tą virusą gauni, tai kiek dozių tada, jeigu tokių 10 suėjo, tu vienas ne. Tai tu. Būtent, teisingai. Tai. Jo, dėl to, bet čia jie nori stiprinti savo tankį, toks atrodo pas save, vat, kaip sakau, tą juodumą grinai stiprinti. Nes jeigu taip žiūrint į Europą, kad kažkas ir parneša, nu, tai būna, pas mus ir tų maliarijų parsiveža, ar ne, ir visko, bet neišplinta, nes toksai nėra visiškai palankios sąlygos, taip ir vėl gaunasi, mes tokie labiau kažkaip tais savo ratukais. Aišku, gali tu tokių būti, ar ne, kad sakau, vat, gali ir čiptelti, ar ten tipo, ale, užsikrėsti, bet vis tiek nėra, čia tikrai nėra toksai dalykas, kaip, čia labiau toks yra sakoma, jeigu jie ir darys, jeigu norės, kad į vidų jį, tai labiau per vandenį matau, kad kiš mikroschemas, kad tavo organizmą lystų, bet ne per. Reikia kitokio tankio, tu negali per tą orą tiek pasimti tų dalelių. Tave tada turi švitinti, taip pavardinkim. Jeigu tave švitina, tu tada įkvėpdamas, tu gali tada. Aha. O jeigu tai tada nori, jie per vandenį, ne, kad būtų didesnis koncentratas jau. Taip, užkrėsti. Nes kai geri, tai tau jau vidui įeina ir vidui gali pradėti skaidytis tas visas dalykas, nes į plaučius, va, tarkim, ar tu kažką įkvėpi, tas tankis netoks yra to oro ir negali būti tokios koncentracijos, nes nuo didesnės koncentracijos tiesiog numiršti, nes nebėra oro. Nu, kaip pasakyti, pačio to deguonės tu nebegauni.
Tai tada, o vat jeigu, kaip pasakyti, jeigu jie paduoda, jie turi kažką, jeigu nuo tų mažų dalelių, tai toksai turi pradėti būti kaip švitinimas. Kažkas gal čia, ką čia labiau bus susijęs su, tarkim, vėžininkais, ar ne, kai jos eina švitinti, tai vat va, tokiem gali labai paveikti. Tokia gal biškė. Čia toksai net labiau, gal tik tais toks patikimas, bet gal daugiau toksai tų apačių panaikinimas tų sergančių. Kad nereikėtų temti energijos, nes jiems reikia tankintis tą savo tamsumą. Tas, kas turi viduje savo to tamsumo ir jisai gali po to daug energijos, jisai turi stoti dabar į gynybą. Toks karas. Ir toks, o tas, kas, nu, tarkim, jo kūnas yra visiškai pavargęs, jisai nebegeneruoja tos energijos, jis ją tik siurbia. Šitiems toksai, gal kaip virusiukas paleistas. Jiems nereikalingas. Jo, toksai labiau. Jiems bet... tokie. Bet, sakau, čia man visą šitą reikalą, man rodo kažkaip Amerikoje. Nu, pas mūsų, tai sakau, tokie gal kažkokie pavieni atvejai, kažkaip mes tokie vis tiek, ir visa Europa, tikrai ne Lietuva, bet daugiau, daug maž ir į pietus, ir į Skandinavus, kažkaip tais šitas dalykas, taip, nepaina. O dabar žiūrėk, labai gerai, nu tai toks vadinasi, o dabar sakau, vat, su tom vat, sankcijom, ką padarė ant Ivano žemės, tai dabar Bidenas akivaizdžiai šneka per televizorių, kai žmonės amerikonai rėkoja Biden, ką tu čia pakėlė mums, žinai, benziną ir taip toliau, tai jis akivaizdžiai sako, čia ne ant manęs bėda meskit, atsitant ant Ivano meskit bėdą, įsivaizduoji. Nu, žinok, nuprotėjo žmonės. Ir vat, Europa irgi tą patį sako, nu tai apsirenkit daug rūbų, sumažinkit šilumą atsit kambariuose. Ir čia sako, ne mūsų kaltė, čia yra Ivano kaltė. Vienu žodžiu, visi stūma ant Ivano kaltė. O tai kas padarė sankcijas, kad ne jie? Nu žinok, aš tai nežinau. 80% kad mentalitetą, kad nu, kad dar labiau duoklė, nes kai tau tai pastoviai sako. Nu visi, niekas nepyksta dėl to, kad žino, kas kaltas, ar ne? Nu ir čia dabar niekas nenori įtaiškinti santykius su juo, nes visi jo bijo. Čia, tai labai, yra, jo, labai, labai gerai, kaip pasakyčia tas, ar ne? Va čia šitas piktas šuo suėdė ten tavo šokoladą, bet tu nenori eit pas tą piktą šunį, nes ir tave gali suėsti. Nu tai tiesiog tada nueini ir atiduodi pas mūsų pinigus už šitą šokoladą. Ir nurimsti, susidai kokią strategiją. Tai čia lygiai, dabar... bet kažkaip tais Amerikoje šitas nepaina, va dėl to jos jau nori visai kažkaip tais badyti. Nu, raminti ir tankinti, sakau, toksai atrodo, ten labai, labai nekoks vaizdas Amerikoje. Yra skilimas, jie nebesuvaldo visos masės kažkaip tais tiek, kiek norėtų. Sukam tenai rūtą gerai, tada metam irgi ten hausą, kviečiam visus šviesius. Visus mūsų šviesuolius ir sukam metam tą chaosą tenai į Ameriką, kad jiem dar daugiau, kad jie nespėtų, nu nespėtų iš savo srūtų kapstytis, žinai, jau skęstantis ten toj pelkinė, jau viskas, visio. Tokį metu vaizdą net, kad iš Ivano žemės, į pas jų, paskaruoju metu, ateina tokie įvardinkim kaip e-mailai, su jų būsimais veiksmais ir juos tai labai gąsdina. Jie tarsi suprato, kad čia kažkas, toksai, jeigu buvo, tarkim, ar ne šantažas iš pradžio iš vakarų į rytus, kas manėm, kad tarsi ar nespaudė biškį tą Ivaną, tai dabar yra viskas, va, kaip užsijėmė šitos tos vietos, atsirado tos technologijos, va, toksai, tarsi rodo atbulinį variantą, kad toksai, na, matau, kaip atina tarsi kaip e-mailas, toksai, nu, kaip e-mailas kompo, ar ne, ir papasako tą strategiją, ką jie darys rytoj. Tai... Toks ir gaunasi, kad pas juos toksai kaip pagrindas iš pokojų iškritęs ir jo, slistelės. Ir dėl to atrodo per visas pusės tokia ir informacija nuteka ir viskas. Ir žmonės eina visi šonai biški byra, ne taip kaip nori jie. Jie pradeda neadekvačiai elgtis, nes jie išsigandę laksto vištos be galvos, supranti, kaip gerai, oi, kaip čia gerai. Nes pas juos nebėra stabilumo. Kai tu stabilumą prarandi, adekvatumą kažkaip tada... rodo tam tikrus išteklius, vėl man vandenį pas juos rodo. Ar jie nėra savo vandens užsiteršę, kad jie čia labai kažkaip ėjo. Kas jie? Amerika. Ar nėra Amerika. Savo vandens užsiteršę, kažkaip jis labiau rodo kažkokią gėlą, geriamą vandenį vėl man, kad ar jie nėra kažką savo prisidirbę. Kad jiems reikia kaip ir... kažkokio kaip filtro, gal įvardinkim tokio, kad jie irgi išbūtų kažkaip iš gilesnių, kažkaip tais tų vandenų, iš tų gyvų vandenų, tarsi atrodo miręs vanduo. Nu viršūnė, ne?
Kažkaip, kažkaip jie, sakau, su savo tam Aha. tikrom technologijom, jo su savo tais visais dalykais ir kažkas, kad jie čia labai, toks, Prieš tarkim, gamtą įvardinkim, pasakyti. net ne ekonominis, o labiau iš išgyvenimo jau tokia baimė didesnė. Ir ne tai, kad čia bomba numes kažkokia kitokia, ar nebus čia kokie ir tie patys biologiniai ginklai apsukti atgal, biški, gal jie gavo kažką tokio. Tai gerai, sukam tą karmą, jiems jau dovanojam tą bumerangą jų visą, ką jie čia norėjo su Europa padaryti, su Ivano žeme, tai mes atiduodam mielai jau ten visiems baltiem rūmam, visom tom pelozėm, visom tom Kamela Harrisai, nu vienu žodžiu, tą Kamalą, tą juodę, žinai, ten neaišku vyras ar moteris, bet jie irgi duodam labai smarkiai tą visą karmą, kad nekarksėtų jinai. Nes jau patys nebežino, vat, jinai sako, mes už ir mes visą laiką ir visas NATO, nu ten jau įvardina, tik tai už čia Ukraina, tai žinai, tas Ksanė ten, tas, kur Floridoje gyvena, toks rusas sako, tai palauk, tai čia jau NATO jie, ar ne NATO, prieš NATO, į NATO, sako, čia, sako, čia durnynas jau gaunas, jau nebesupranti, ką jie šneka. Taip, labai pasimetę, nes tarkim išsiusti kažkokie ar ne vadovai, kažkokias kitas šalis šneka dar seną tą, ką jie buvo susitarę, o kiekvieną dieną jau nauji ir gaunasi toksai disbalansas. Jo, dar vienas koksai, tarkim, emailo nepaskaitęs, nuėjo, davė kažkokį vienas kitam interviu, prieštaravo, jau pasikeitė. Nu, vat, grinai susidrožė visą, ne? Nu, nieko, nu, tai gerai. Rožės čia taip kažkaip tais visai. Labai gerai. Aha, nuskrendam tada iki Anglijos, gerai, pažiūrim tą Borisą, tą biškį klikiantį, suprantat. Oi, tasai. Tai jam duodam irgi biškį malko, gerai šviesos, kad jisai čia. Nes šiaip tai šaknis giliai viso to, man atrodo, kad yra Anglija, kad nori Angliją sunaikinti Ivano žemę. Anglija dantį griežia senai ant Ivano žemės. Bet eina per Ameriką, nes Amerika yra, nu, kūrinys Anglijos, supranti, iš Anglijos išėjo Amerika pasidarė. Kaip vaikas gimė, supranti. Taip, rodo iš tos, tik jis taip įdomiai apskritai visą tą Angliją, tokia atrodo, tokia apsidėjusi su tais vandenim, ta viso kaip sala. Apsidėjusi jie tokie biškiai kaip laiko skylėje, vardinkim, tokio yra man tokiam. Būtent ten ir dvė tokia, dabar kai kažkaip nekandėkė jos grinai, taip. Ok. Aš nesu, apskritai pati nesu buvus tai vietoj, bet matau, jeigu įmant ir dviej, toks kaip būna biški vakumas įdėtas, toksai ten ant jos visos uždėtas. Bet tada vyksta, aha. O, kad neįtų ta vibracija tokia, kad nepraeitų ta visa vibracija tokia, kuri dabar eina. Ta vibracija, ar ne? Bijo yra tokia kaip sudėti, čia grinai tokia kaip biški irštva, kaip savo tokia. Pakviečiam visus šviesos karius, sprogdinam, parodom visiems šitą informaciją, tą jų vakumą, tą apsaugą ir dabar sprogdinam. Taip, kis atrodo, kad iš tų, kaip matėm, tas tam tikras piramidės, iš tų visų ar ne pašalių sudėta. Ir jos tarsi va būtų palaikymas būtent šito reikalo aplinkui sudėta, o vidury gaunasi kaip, nu, kaip pentagramą išdėtos piramidės, o aplinkui va yra vidui yra Anglija, vidury, kurią yra duodama ta tokia. Tokia kaip stulpas toksai stovi, toks kaip vamzdis įvarytas visoje toje erdvėje tokia apdėta. Ir palaikymas eina tos energijos įvardinkim, kurie yra, kaip sakiau, kaip veidrodinė atrodo, ne, kaip viena iš vandens ar ne kita, aš taip ją ir vėl ir čia matau tokia kaip veidrodinė yra Anglija. Ir čia iškilusim pati tokiam, bet jinai pati tokiam suspaustam portalė yra toksai kaip, kaip smokto atrodo, jinai keurai va visą taip žemę padalintų jinai. Kažkokia energija tokia dalinanti, daužanti nuo jos eina. Mes neutralizuojam bet kokias apsaugas ir tegu šviesios, aukštos energijos eina į Angliją. Tegu tarakonai ir visi reptiloidai, karalienės Bekingamo taurumo ir taip toliau. Reptiloidų grinai, aha, toks jis sudėtas, jis kaip tokia rimtesnė bazė įvardinti. Taip, čia ten jau rimti reptiloidai, nes šitie visi reptiloidai vis dėlto viskas valdoma yra per Angliją.
Visi tie irgi Rothschildai, visi prasidėjo per Angliją. Jo, būtent nuo tų, va, to šeimos atrodo ir išeina iš čia, tarsi jie reguliuoja, jie vis tiek kažkaip sėdė, ta, va, tarkim, vardinkim, ten sėdė šeima apsisaugojusi, o visas kitas, jinai, va, kaip sakau, mažina, ką reikia, va, sumažina. O punktus paskirstė ir į Europą idėjo, ir į Afriką atkeliavo, ir supranti, ir į Azijos šalis idėjo, ir aišku, į Ameriką. Nu jo, toks įvardingiam viruso skleidimas tam tikras, ar ne? Va čia va būtent ir yra toks įsišaknėjimas, iš jų pareina. Būtent. Bet gili šaknis ir visų blogių ir viso to, kas yra finansinė sistema, vis dėlto pareina viskas nuo Anglijos. Jo, ir matyt, žinok, šitie šliužai nepakenčia Ivano, kad Ivanas ruošiasi atsiknysti per tą naują finansinę sistemą nuo jų. Nes tada jų įtakos zonas užlunga, jie nebėra tie, kaip pasakyt, valom, ir tada gaunasi, kad ta pati energija jų, va, tas sukauptautos tokios kaip sienos, kaip vamzdės, kad sakau, tai ir yra toksai, atrodo, energija gaunama iš ekonomikos, tai nėra patys pinigai, tai yra energija. Tai yra, kiek žmogus yra pasiruošęs padaryti už tos pinigus. Visa ta tokia, saina pas juos tokia laiko, tą energiją nuo tų, jie taip sakau, gančiau. Pasiema kiekvienas susigražino savo tą energiją. Aha, labai gerai. Išsidaužo, jo, čia išsidaužo, atrodo, pradeda kaip krioklis ant jų pilti, atrodo, kaip vanduo užbėga, sakau, ta tokia sala, atrodo, kaip būtų aplink ją toksai vandeninė, prieš tai buvo kaip vamzdis įkištas ir tokia kaip buvo kaip akumas, kaip būdavo grioviai tokie, ne, kad nubėgtų ir jinai pati tiesiog ore kabo. Tai va dabar vanduo toks pradeda iki jų dasidaužyti ir pradeda. Atrodo, išsidaudžia, pradeda eiti energiją, bangos toksai, skilimą mažina žemės. Aha, tave buvo atjungę, aha, biškiai dingo internetas, aha, gerai, nesvarbu, tai jau čia kažkur būdinai smagaus kažko. Jo, nu čia sakau, čia iš tų bendrų, tarkim, kad mačiau, kad skaldo žemę per pusę, tai vat sakau, vat pradeda apjungti kaip vanduo, kaip vandeninas pradeda tekėti ir juos tą salą padaro į tą patį lygį žemės biškiai. Ir tada pradeda eiti ir ten pokyčiai, kaip ir visai žemė. Nes dabar tokia buvo kaip ir suskaldyta, jinai būtent per Angliją. Dėl to tokia Amerika tai pusiai tokia, nu, tamsesnė įvardinkimą, ne, o jau Europoje daug didesni pokyčiai. Ir toks, vat, jinai per vidurį tokia laikydavo tą sieną tokį. Tai čia nebereikalo tą Brexitą ją sugalvoja, nebereikalo ir atsijungia, čia viskas buvo apskaičiuota šitų, supranti, reptiloidų. Taip. Sakau, jie jau dalino, kiek čia tų šeimų turi išeiti, kiek čia turi palikti valdyti, kiek čia kas atrodo, kiek čia ką mažinti. Tokios atrodo visos strategijos didžiausios eina iš čia. Esminės. O jau po to vyksta veiksmai, aišku, jau veiksmai, va čia, nes, nu, kas sugalvojo marmaluoti, tai išeina iš Anglijos, o jau po to ten prasideda kitur tie visi veiksmai, toks pavesta užduotis, taip. Nu va. O tai žiūrėk į Brexitą, dėl ko jie čia padarė, nes galvoja, jeigu ateityje ruošės nugarmėti finansiškai visą Europą, nu, tai jiem būtina atsiskirti. Per Brexitą, suprant? Tai, va, jie taip ir pasidarė, atrodo, barjerą. Va, ta tokia, kaip matau, tokia vakumą. Izoliacija. Taip, jo, izoliacija. Kad netakau, net vanduo iki jų nedatek, atrodo, yra kaip toksai tarpas, melioracinis grevys. Melioracinis grevys, grinai. Aha, sutvarkam tas visus grevys dabar vėl. Visos rūtos teka ten, jiem irgi lūšta planai, kyla tiesai paviršių, dokumentai lenda, viskas lenda, nu visą šitą brūdą, ką jie padarė per kiek šimtus, 400 metų, ar kiek šimtų tų metų, vat Anglija, supranti, kiek čia pridirbėje. Tai va. Na, atrodo, toks nečiuosulis, kai kala, tai jie visi tokie pusiavo klipą lieka, nes per didelis yra šitos... Kiekis, kai nukrenta tie filtrai, kuriuos užsidėjo nuo visų Brexitų ir prieš tai tokius vietus. Aišku, jie ir toliau atsitėti, čia tam tikra energija, kuri turi tam tikrą tiekmę, nes būtent tie finansai, jie vis tiek dar palaiko tos visus dalykus, bet... Tai. Labai gerai. Tai va čia ir yra priešas, toksai slaptas priešas, nesupranti, tai rodo tai NATO, tai rodo Zelenskio galvo, tai rodo Amerika, tai rodo čia visą, supranta, bet apie Angliją niekas net nekalba.
Čia pilkasis kardinolas, kaip sako, vat, kaip yra, ar ne, tam prancūzų tam filme, kaip kad yra karalius ir yra pilkasis kardinolas. Tai karaliui vardinkim kaip Amerika, o pilkasis kardinolas yra Anglija. Nu va, nu va. Ir, o planas ir eina iš Anglijos, nes jie niekaip atrodo, negali sutarti. Į Angliją ateina tiesiai kaip iš kosmoso tie visi tokie. Susisiekimas tiesioginis yra nuo tų pačių, vardinkim, drakų su tais reptiloidais, jau tokie gaunasi tiesioginis ryšys. Vaisuizuoji. Geras, nu geras, geras. Nu nieko, svarbu, kad Ivanka turi bent jau vieną žingsnį į priekį žino ir jis viską čia žino, strategiją atlieka, aš labai sakau, labai didžiuojasi, kad jie gali strateguoti ir blaivių protų ir sakau, vakar tą filmą, kai pažiūrėjau, kiekvieną va tą karininką apžiūrėjau, va taip energetiškai praskanavau, jie tokie tvirti, ramus, strategiškai išdėsto visą situaciją, ką įvyko, ką padarė, kur darė, su visais faktais, visais, tokie visi, supranti, kompetentiški žmonės. Nu, pažiūri, supranti, teletabė, ar ten tie fašistai lakstantis nacistai, supranti, nu baisu. Nu, tai vat iš karto... Atrodo, kad jie yra tokie, ką pasakoja, atrodo, ne iš Ivano žemės, tokie, kaip matau, yra atsistoja visi ir žemės gaunantis energiją, įsižeminę būtent. O vat, kai kad kalbam apie teletabę, apie viską, tai yra toksai kaip numestas. Nežinau, kad čia kaip plytelė kokia numesta, jinai nepriklauso žemė, ta plytelė, kurios ten ta trinkelė, jinai nėra žemė, va toksai kaip prie, nes daugiau tie žmonės, kurie vat kenčia, kurie yra vėjami toks net ir dalykas, kad nebūtų toj žemėj, tai įsižeminimo, nes įsižeminęs kažkaip tais, nu, tas pats žmogus toj savo žemėj, jisai gauna labai daug galios vidinės. Energijos, tai. Jo, energijos, jo, ir tas gaunasi, kad ir vėja, net ir paprastų žmonės, kurie iš tikro tai žemėj priklauso, kad jie tik tais nepasinaudotų tą energiją. Susilpino žemės tą visą apsaugą, teisingai, žinai. Labai gerai, labai. Tai vat mes prieš tai irgi su Edita ir Viktorija tą patį matėm, žinau. Būtent ta žemė, vat, tas visas ta vibracija iš Ivano žemės, kuri eina, išduoda jiem tos stiprybės, nes yra degradavusių rūsų, irgi supranti, yra alkoholikų ir taip toliau. Bet ta, kaip aš pasakiau, kad ir giliausias alkoholikas, bet širdy jisai sako, jazarodinu, žinai, aš už tėvį. Supranti, o tas įsižeminimas per širdį vis tiek eina, koks jis būtų ten visai nusigėręs ar dar pragėrė savo, žinai, triusikus, bet jis vis dėl to vis tiek už žemę. O ten čia tai tik aš, čia fašistai. Nespėjo Maidaną padaryti ir supranti, jau visi Hitlerio ženklus rodo. Ranka tiesia, vaikai, jaunimas, šokinėja gatvė su ta ranka iškelta, nu vargšai jūs, vargšai. Nu, su smegenytėm išplautom. Tai va. Nu, bet labai jis rodo, sakau, į tą šoną kažkaip, tai kažkas dabar veiksmas persiduoda į tą šoną ten, į apačią. Moldavija? Moldova? Jo, būtent, nuo kaip pasakyti, čia, vardinkim. Čekija, Vokietija, Austrija, biškiai šonai, viršų jo vaina ir Šveicarija, tai bet va, būtent šitą vat vietą kažkaip teisties. Čekija, Austrija, kažkoks šitas kampas, kažkas čia, jie, ar jie čia... O jis kažkoks važiuoja, to NATO konvojus kažkoks važiuoja per šitas vietas. NATO gal ir per mus labiau važiuoja, aš matau, kažkaip tas konvojus tiesiogiai eina, kad jie tą ir parodo. Čia vyksta tie tokie nerodami dalykai, čia yra dabar nukreipta energija visa. Tiek man tai rodo iš Ivano žemės, šitą pusę yra sustatyta ir pasiruošę kažkaip tais. O, kaip rimtesniam. Jo, tiek ir iš mūsų yra į tą pusę duodama, dėl to gal biškai ta pusė tokia primus yra. Bet jau čia kažkas yra tokia, kažką jie čia dalinsis, čia dar yra toksai irgi kažkoksai, kažkoks taškas, kurio reikia tiek tiem, tiek tiem. Šakės viršūnė. Tai tokių tų taškų yra gan daug tokių, tai pamėtytų, bet sakau, kažkaip tai tie pagrindiniai, Ukrainai, tada eina tą Moldovai, ten keletas kažkaip nelabai, keistai man tą žemėlapį tokį rodo, atrodo, kaip yra kaip Krymas, gal ten yra kas ten jūra, ar ne? Ir paliai tą jūrą kažkaip tais ten kažkas toje vietoje kažkaip pradeda, va, taip sakau,
O koks vyksta spaudimas dabar pas Lenkus? Pažiūrim, Rūta, gerai. Koks yra spaudimas pas Lenkus? Kažkaip labai Lenkus pradėjo laužti smarkiai. Ar NATO juos labai spaudžia ir prašo kokio kolidoriaus praėjimo? Ar kas čia su tais Lenkais? Kažkur ir ta Kama atvažiavo, tas atvažiavo, Denė vis atvažiavo. Nu, suprantu, kad Lenkų siena yra su Ukraina, bet kodėl taip smarkiai dabar spaudžia tos Lenkus? Dabar einam pažiūrėti, kas ten deda. Na, kaip šantažuojami ir vėl gaunasi jau toks tam tikras šantažas, nes jie šiaip nesinori į ekonominius dalykus eiti, ar ne, kažkokius, tai čia nėra vien dėl ekonominių dalykų, na, toks biškiai kaip šantažas ir vėl nuo jūros pusės, čia bus turbūt nuo Anglijos jau ėjimas, jeigu tai rodo kažkaip tai eina, kad turi padaryti, jeigu nori išlikti ramus, o tai kitaip, tai jos pakiš kažkaip. Eina sutartis pasirašytos, meta jiems laukant stato prieš faktų ir tarsi rodo, kad sienas atidarys kitaip. Nu, šakės. Nes jeigu sienas atidarys, tai čia yra labai daug norinčiai tą Lenkiją paėmus visas Pabaltijas, toj su Kristen. Viena dalis į viršų, į Skandinavus, o kita čia. Tarsi panika, kaip pasakyti. Nu, jeigu, pavyzdžiui, numestų kokią ar ne bombikę, nežalotų žmonės, o tiesiog kokią nors bombikę į Lietuvą. Nu, kur visi bėgtų? Nu, į Lenkus. Na, taip, taip. Ir jeigu, pavyzdžiui, numestų ar ne kokią nors iš vokiečių pusės va bombikę ir ten, tarkim, pultų. Jo, nu toj pusėj turėjo menį Lenkų, du kur visi bėgtų Lenkus. Ir prasideda jie toks tarsi kaip šantažas, viškiai, kad jie turi kitaip irgi dasidėti antrai pat juos užgrūstais pačiai žmonėm ir ką tada, kiek ta ekonomika tavo laikys, kai ateis ir iš pašalius ir viskas vėl pradeda eit per žmogiškai faktorių. Kad tada vat Lenkas matys, kad ten koks lietuvis atėjo varganas, tu vis tiek bandys priimti. Nu, vat per tą, kaip kad mus, taip ir juos va bando spausti, bet tik tais juos rimtesniais kažkokiais konkrečiais, matau, ne, kažkokie planai, kažkokios sutartis, kad bus tai padaryta, jeigu nedarys to, nes yra tai zona. Tai kviečiam visus Lenkus, prašviesusius, prabūdusius, ir tada palaikom jų, kad atsilaikytų, kad šitam šantažu jie atrastų, kaip atsistovėti, ir anuliuojam bet kokius šituos raštus, kontraktus, parodom, kaip galima anuliuoti ir kad išlystų vis dėlto tiesa. Bet kad atsirastų Lenkai stiprybės atsilaikyti šitam šantažui. Nepasiduotų taip, kaip išsilaikė per makaronkę, taip išsilaikys ir dabar per šitą. Jo, jie turi, man rodo, kažkokius vis tik į požemį, kažkokius lenda, tam tikri kažkokie, gal vardinkim, ar ištekliai, ar kažkas. Ar čia ta kirsi, kaip sakiau, kažkokia kaip pupė, dar kažkas, kad jie visgi turi tam tikrų kozerių. Tam tikrų kozerių turi. Jie nelabai nori kištis, bet jie irgi žiūri, kas jiems parankiau. Toks jausmas, kad visi aplink jau žinom, kad griūna, ar ne? Ir dabar yra dėliojamas evakuacinis planas. Ir tam evakuaciniam plane kiekvienas vėl iš naujo užsideda tam tikrus ribas. Taip ir vat Lenkam jau tai yra pateikiama, kaip ir į kurią pusę jais, ar jie eina čia kartu su visais, ar jeigu jie čia nori atskirai, tai tada ten, bet kažkokia griūtis, sakau, vis tiek jinai jau vyksta. O tai jeigu Lenkai jungtus, pavyzdžiui, su vengrais, nes dabar žiūrėk, vengrai liktai pasakė, vat per tą filmą rusų aš mačiau, vengrai pasakė ir Ivanas pasakė, nei druska, nei cukrus, vienu žodžiu, nei miltai, viską, ką mes nušienavom, padarėm, mes neparduosim, laikysim sandėliuose. O dabar pasižiūrėsim, kas valgys, ko nevalgys, kam bus sankcijos. Tai vat, kiek aš supratau, Vengrija ir Ivano žemė, jie dabar vat darys šitą spaudimą, nu, vat to maistų, vat iki neduos irgi, žinok. Jie sustabdo viso tiekimą. Čia ne tik energija, dujas, gazą ir taip toliau. Dabar, žinok, ir maisto net jie pradės vat. Jo, aš dėl to sakau, kad netrodo ir tam tikra, va, ten, sakau, Moldova, ta Turkija, tie visi dalykai. Ten yra labai didžiulė maisto pramonė, kurios mes, kaip pasakyti, net nerealizuojam, net nesuplaukiam. Ta pati eina ir Serbijos, net, nu, aš matau tą visą. Taip, ir tada gaunasi, kad, kaip pasakyti, tie patys Lenkai, jie turi iš savęs, bet jie irgi strateguojasi. Jie yra kadangi tokių pozicijų, nes jeigu jie čia, kaip pasakyti, parsiduoda Ivano žemėj, tai ir Ivanas gali juos sutrypti, jis, kaip pasakyti, per didelis. Tai toks, sakau, vyksta svarstymas, bet su tais irgi jau nebeina į korporacijas, nes ir svarsta. Nu, tai ar dabar, ar kažką dabar paukoti, kad po to būtų geriau, ar dabar atstovėti,
ir tarkim po to jau būna vis tiek sutriptas. Nu, toks, sakau, kaip šantažas biškiai apgaunasi. Ir vadėliojasi, bet jie vis tiek kažkokia, sakau, kažkokie yra, nu šiuo metu rodo Lenkus labai gudrius. Kažkas eina man, eina požeminiai kažkokie dalykai kažkokius, kur kad eina tiesiogiai jau su Ivano žemės susitarti tam tikri. O ant viršaus rodo, kad vat atvaro ir čia popieris derinasi. Labai toks persistegavimas. Ir dėl to gaunas ir ta pati ekonomika, kaip pasakyti, nes ekonomika, jeigu visur krenta, ir pas juos krenta. Tik tai skirtumas, kad jie nusprendė nestekenti tų žmonių dabar lai lengviau, o po to, kai reikės, kad būtų trumpesnis laikas, nes jie visgi nėra pavaldus tiems. Supratau. Angliai. Jo, ir tada gerai, gaunas ir... Tada. Supratau. Nu, tai liuks tada. Nu, vienu žodžiu, kuo, vat, kad išliktų, vat, šviesios šitos, vat, vyriausybės visos, vat, ir Lenkai, kad išliktų, ir Vengrai, vat, ir tie, ir Serbai nepasiduoda, ir jie eina už Ivano žemę, kad stiprintųsi blokas. Vienu žodžiu, padarom taip, kad traukiam kuo daugiau šalių, kurie pereina į Ivano pusę. Paremė. Vat paremė Rusijos egregorą, paremė jų teisybę, paremė jų visas išvadas, dėl ko jie darė šitą vat, intervenciją, supranti, vat, nu, šitą situaciją su Ukraina. Yra tam labai svarbus, kaip čia dabar pasakyti, priežastys yra svarbios. Jie nebereiko čia dėl savo durnumo, kad sugalvoja pakariauti. Čia net nėra karas. Čia yra kažkokia netgi apsauga. Jo, čia vyksta visiškai kiti dalykai. Visas šitas kilimas, jisai, jeigu iš globaliau žiūrim, tai ta prasme tiesiog atrodo, kaip kanjonas atsidaro. Ir arba tu tiesiog vienoj pusėje lieki, arba kito praraja, ir ta praja ir krenta. Dėl to ir dauguma kažkaip visi vokiečius tokius rodo labai prilobusius. Gal dėl to ir yra nukreipta į tą pusę, nes jie atsisakė daryti taip, kaip nori. Ir tie Lenkus, o dabar spaudžia, kad irgi tarsi paspaustų iš šono. Nes Danija tai rodosi kažkaip visiškai liktais pavaldumas į tą pusę. Eina. Ir toksai gaunasi, kad... Dėl tų lėktuvų, kur atsisakė, ne, nes jūs atsit lėktuvų. Taip. Į Lenkiją, nustumėt vokiečių irgi nustumėt jiem. Nu va, ir niekas neišsintė, ir neišdėgė jų planas, va, tų tamsiuolių. Ir vėl vyra, aš kaip sakau, vienas pasako šiandien ryte kažkokią kalbą, kur pasiruošė vakar vakare, o jau ryte gavo naują meilą, kad turėjo kitaip sakyti ir jim pradeda birėti visi šitie dalykai. Ir netgi Lenkai žaidžia ant šito reikalo, jie tarsi, kaip pasakyti, viršui pasistatė tempę, o apačioje ten po apačio kažkaip per tunelius eina visiškai kitokie susitarimai, visiškai kitokie dalykai. Lenkai vis tiek saugo savo žmonės. Turi vis tiek jie tas sienas ir jie tik tai supranta, kad dabar burbule nebepagyvensi, jau tai tam laike, kur ateina, tu nebepagyvensi burbule. Dėl to reikės vienaip ar kitaip tą burbulą taškyti ir tada reikia savo žmonės paruošti tam išėjimui, įvardinkim taip, kad tokiam atsiskleidimui. Taip pat ir yra, o kažkaip pat vokiečiai kaip tik labai užsidėjo tą tokį burbuliuką, manau, kad jiems gali būti pakankamai kažkaip sunkus metas, ar čia bus labai ekonomiškai kirst, labai. Prancūzai nuėjo į pietus, jo rodo į pietus kažkaip labiau. Nes tarsi gavosi šitaip, kad subiro visa bankinė sistema, man rodo, va, visokius tus akauntus, ar ne. Pas ką buvo ten, tarkim, minus ten 10 milijardų, jisai anuliuojasi. Tai, tarkim, gal net ir išloštas, kaip kokie italai, kurie buvo labai daug prisiskolinę. Jiems kaip ir dingsta visas šitas reikalas, nes jie tada gali kažkur kitur prisijungti ir vėl anulio viskas. Reiktus. Ir tada gaunasi, kad jie tokie kaip ir kas turėjo. Bet čia tokiai labai ilgoj perspektyvoj, nežiūriu, nu žmonių gyvenime nedingsta tie minusai, tos paskolos jos nedingsta, kaip tik tas paskolos jos pradės dabar labai smaugti, kokius čia porą metų, iki 25 čia susidėlios. O nuo 25 atrodo, nu kaip grubiai, pradeda dėliotis valstybių tie biudžetai, tokie visiškai jau nauji. Tarsi ir tada... Vat... Nu, nulinti kažką. Jo, nulinti, nes dabar, kaip pasakyti, tas, jo, toksai tarsi, kaip pasakykim, karmos metas bus kiekvienam individualiai išsispręsti savo dalykus. Kiek prieš tai buvo, tai gali dabar ir kitų būt gan sunkesnis laikas, taip ir valstybės jos dėliojasi jau. Jau atėjo planas, kai bus po viso šito reikalo, taip sakyčiau, pas visas. Ir dabar svarsto galimybės, kaip čia padaryti.
Kiekviena šviesi būtybė tegu išreiškia savo nuomonę, tegu išreiškia savo laisvą valią, kad mes nebesutinkam va, su šitom valdžiom, nesutinkam su šitom sistemom, nesutinkam su šitais išduplėšimais, vagystėm ir taip toliau, kad viskas į priekį eina. Sistema turi ateiti šviesi, harmoninga mums visiems. Mes tiesiog nebenorime ir pats laikas dabar paimti gyvenimą į savo rankas. Taip, čia toks jo pasirašymas būtent. Jo, kiekvienas, kai paims savo gyvenimą į savo rankas, tada ir pačiom valstybėm yra lengviau dėliotis tus visus dalykus. Nes vis tik yra, jeigu iš kompinės pusės analizuojama, yra pagal žmonės. Valstybė vis tik yra valdoma pagal žmonės. Būtent. Taip, iki ko dasileidžia. Nu, dasileidžia tik to, tai taip ir valdys. Pasakysit, taip. Ne visi, visi vieningai ne, nu tai jie ir nebeturi, nebetenka galių. Automatiškai anuliuojasi. Čia viskas gali taip greitai įvykti, galėjo ir su tą pandemiją greit, bet vat, nu, žmonės gi nesusitarė. Kiekvienas dreba dėl savo drebėjimo, supranti? Dreba dėl drebėjimo. Nu, pakojom savo. O tą vat, stabilumą reikia dabar ieškoti. Tai vat, Lenkai turi stabilumą vis tik kažkaip tais viduje iš savęs. Jie neleidžia analizuoti savo tų visų dalykų. Jie eina aplinkui kažkokius dalykus biškiai paukoja, bet jie neleidžia tik analizuoti, kad būtų iki galo ištirti. Jie pasilieka savo neprognozuojamą dalyką. Skirtingai nei vat, vokiečiai ten ar danai, jie labai yra tokie jau išanalizuoti. Aišku, jie išreiškia savo valią ir vis tiek jie pasiema kitus niuansus, ne pagal tuos, tarkim, tamsiuosius ar ne kažkokius dėl to, kad gaunasi, jeigu tu, nu, jie nesutinka rinktis arba maras, ar ten maras, ar cholera, jie vis tiek renkasi vat, gyventi arba liga. Ir jo, bet vis tiek kažkokia greitis čia bus ir kažkaip rodo, nu, turi kažkokie iš jūros banginiai tokie išnirti, man tokie rodo, kažkaip jie ateiti, ar tai bus laivai, ar tai dar kažkokie tokie aplinko visur iš jūros. Nes būtent link to ir eina, tarsi kiekvienoj va vietoj, kai sakau, prie Moldovos eina prie jūros, kažką iškels iš ten, aš nežinau, man tai gal tai bus informacija, gal tai perkeltinė prasme tokia parodo. Taip ir jie va teis, Ivano žemė eisinai vis tiek eis iki jūros, jeigu jau. Iki jūros, kad iškelt, nes jie jau yra pasiruošę tam. Labai gerai. Tai vienu žodžiu, gerai, dabar tai vat analizė, vat galutinė analizė šiandien, va pagal šiandien dienos, ką tu matai, eterinė erdvė, visą informaciją, vis dėlto persvara eina link, man atrodo, šviesos. Vat ką taip. Tu matai, Rūta? Taip. Mūsų pusėje tai tikrai taip, ta prasme, mūsų Europos pusėje ten, vat, gal Amerikos, vat prasideda toksai dabar tik tas chaosas. Toks jausmas, kad persuktas buvo biškį laikas. Anksčiau mes visą laiką gyvendavom pagal tai, kas nutiko Amerikoje pas mus pareina. O tarsi polius pakeitė. Teisingai. Ir kai pakeitė polius, va, dabar prasideda. Pas mus pradeda eiti, pas jos ateina a. Nu, kaip atgarsis. Teisingai. Nes visada jie buvo prieki, visada nuo jų ateidavo mums problemas. Va, 2008 metais ta krizė, kur prasidėjo ekonominė, žinai, su tais būtais namais ir taip toliau nekilnojimų turtų. Taigi viskas iš Amerikos atėjo pas mus. Kur mes visiškai nepriklausomi dėl ipotekų, ką jie ten prisidirbo, prisidarė. Jie prisidirbo ant savo galvos, bet nuvilnijo su savo tom biržom visom, supranti, Wall Street'ais, viskas nuvilnijo ant mūsų nabagų. Va. Jie visada būdavo penki, taip, avanguardas toks, žinai, 5 metai į priekį. O dabar apsivertė, va, ta žiūrė, ne? Mes jau kapstomės. Dar pareis pas mus, man rodo, kad pareis vis tiek ta banga, kas pas juos nuvilnis, tai va, pareis, va, rodo tą tokį tarpą, bet pareis jau kiekvienam asmeniškai, kas kiek gyveno būtent jų gyvenimą, tik ir gaus tokį tą atgarsį būtent iš, kaip sakant, iš tos pusės. Nes esmė yra apsisukusi, kaip sakant, nuo rytų, rytai pradės diktuoti, visą šitą reikalą apsisuko. Ir būtent ir eina į tą tokį, dabar tik įsibėgėja, kaip sakant, šitas visas diktavimas, jis tik tais pereina, jis įsibėgėja, bet po to jis vis tik įsibėgėsi dabar. Stiguojasi, kas perimsi smuiko tą, žinai, va tą lazdelę, iš tikrųjų čia smuikuot dabar, matai, kas dedasi? Bet vėliai jau perėmė, aš kaip ir sakau, jau toks ir perėmė ir dabar, kaip sakant, ruošiasi, kaip čia pasimti tą smuiką, kaip čia patogiau, kaip čia susidėlioti jau. Ir iki grojimo dar biškiai yra laiko, bet pradės vis tiek gruoti.
Eik tu savo, geras, geras. Nu čia neišvengiamai, sakau, tas virsmas, tas dimensijų perėjimas, pakilimas, energijų keitimasis, elektromagnetiniai laukai keičiasi, aparatūra keičiasi. Tu pažiūrėk, jeigu mes net su savo mintim jau galime telefonu savo užlaužti, viską supranti, aukštų darbų ir ta raketa, kur tie rusai vat vakar parodė, grinai čia yra nauja technologija, ką jie turi, jeigu amerikonai negali nei nukalti, nei pastebėti, nei pažiūrėti. Nu, vadinasi, jau viskas, psiu. Jau paėjome tą link to. Tik aišku, reikia laiko fiziniam plane. Taip, ir tas laikas labai priklauso būtent nuo žmonių, kiek jie norės tasytis, kaip pasakyti, tam pačiame gali išsitemti čia iki 3-5 metų, gali ir pusmečio bėgiai įvykti didžiuliai pokyčiai ir ta prasme. Jeigu bus didelis noras pasikeisti. Taip. Ir visiems paprieštarauti ir pasakyti ne, visiems tiem PCO, NATO, UN, visi tie, vat, ne, ne ir ne, Europos Sąjungo, Ursulom visiems Bill Gatesam ir taip toliau, ne. Kažkaip toks jausmas, kad dabar va, tas NATO ir yra, tie visi traktuojami, kad ten važiuoja, ten tos kolonos, dar kažkas, kad čia to nedarytų, nes liktais yra pateikiama ta informacija, tai ta informacija visgi mums pareina, nu, kaip pasakyti, nuo Amerikos dar tie liekamieji reiškiniai, bet faktas yra tas, kad jeigu kas nors įvyktų, nu, didelis klausimas, ar NATO galėtų atstovėti, yra atsilikę jau tam tikrų žingsnių ir prasidėtų aukojimas, kaip sakant, toksai tada, vat, jeigu taip įvyktų, tada labai įgautų pagreitį laikas. Tada žmonės labai greit atsibūsų, nes nu, labai supurtina greitą. Ne? Kol jie tempia taip. Jo, kol tempia taip, tai tol jie pratempia kažkiek tais to laiko. Taip ir su tuo pačiu PCO. Kol jie dar tempia, jie ten va tokius sakys, anokius ten sakys dalykus, ką jie darys. Bet jie realiai nebe labai, bet turi galimybę. Jie gali tik savo sode bežaisti. Jie va gali išeiti jau. Oi, kaip gerai. Nusšakęs viršūnė. Nu, liuks tada. Nu, labai fainiai, Rūta, nu, man patiko labai gera informacija. Ir vienu žodžiu, dabar tik tai žmonėms sakau, reikia ir vėl tas patį per tą patį, žinau. Dirbti su savim. Nu kaip, vat, nu, vat, Rūta, nu, tu pati pasižiūrėk, tu dabar žiūrėk. Išmokai telepatijos. Tu supratai, kas yra iš tikrųjų energija. Nu, vat, tu pradėjai jau paimti savo rankas gyvenimą ir supratai, kaip gali dėstyti energiją, ir realizacija. Dar tenai turi ten tą paveiksliuką viską įgauti, tu dar, supranti, tu esi tam keli. Bet vat, ką tu kitiems žmonėms vat, palinkėtum, pasakytum, kaip koncentruotis, ką daryti. Pagrindinis, vat, nes tu jau labai gerai nu, šifruoji visus reikalus. Iš eterinio į fizinę plotmę. Tu labai gerai netgi supranti. Supranti? Man atrodo, kad svarbiausia tai yra atsimerkti, kaip sakant, savo akim. Nes mes visi labai ieškom kažkokio stebuklo. Ir kai mes suprantam, kad tas stebuklas esam mes, kad tu pats ten, tarkim, nu, argi ten, nežinau, kažkoks tai žmogus nėra stebuklas, jis sugeba padaryti ryte vieną darbą, būtų kitą darbą, tada, nežinau, nubėgti ten su kažko pašnekėti, tada čia jau vyksta stebuklas ir kai tu tai supranti, kad ta prasme, nes mums bandė labai pateikti tas informaciją, kad stebuklai mums yra, nu, nepasiekiami. Ir kai mes suprantam, kad mes esam stebuklas ir mes galim tus valdyti, tai pradeda visos tos energijos tada tikėti ir tada atsimerki, pamatai, kad va, nu, čia truputį kažką žiūri, kažkokios informacijos ten trūksta. Kaip ir vakar tokia labai įdomi moteris atėjo. Aš net taip biški šalinausi. Aš tokios informacijos įdomios gavau, man taip pateikė iš kitos pusės, tai kaip sakau, tai reikia tik tais atsimerkti, atsidaryti biški tokį ir nu, išmesti tas visas baimės, nes anksčiau bijodavom čia. Jeigu čia man jau sako, kad aš čia taip darau, tai čia jau vadinasi, nori man kažką blogo. Ne, mes patys, jeigu ir norim, tai tik savo blogo, niekas kitas mums blogo negali padaryti. Tai čia labai toksai, gerai. Ir sakau, toks atsimerkt svarbiausia ir netikėti tais idealiais paveikslėliais, kad ten stebuklas ten iš dangaus nukris. Stebuklai esam čia, mes patys juos kūrėm visur. Nu va, kaip gerai. Nu, nuostabu tikrai. Ir čia yra ir evoliucija, čia yra ir mokinimasis, kaip sakau, ėjimas, čia toks jau mūsų tas kelias, šviesos kelias. Ir yra faina vis dėlto, nes kuo tu labiau, vat, kaip tu sakai, supratai, kad tu pats esi stebuklas, tai tu tada žinai ir tavo galimybės, ką gali padaryti. Ir viskas. Ir viskas ištirpsta. Ir visos machinacijos, ką jie mums pamelavo, ką jie mums primanipuliavo, visas tas melas, žinai, ten uždėjo užuolaidų ir filtrų, ir viskas nusiema. Nes pasirodo, kad tu viską gali kurti. Sakau, viskas čia yra paprasta, faktiškai. Jeigu tu susigaudai, kas tu toks esi.
Nu, ir neieškai kažko, tai kažko už tavęs didesnio, kažkokio guru, kažkokio išminčiaus, kažkokio prezidento ar dar ar ten to ar anu. Ne, su savim, supras, kas tu toks esi. Kaip atrodo, tas pasaulis liktais tas pats, ar ne? Bet tu pats žiūri visai kitam akim čia, kaip sako. Kai būni įsimylėjęs, atrodo, vat, pavasaris labai gražus. Kai būni ten, tarkim, vienišas, tai vat, net nepamatai, kad žydi. Tai va čia jie tą ir nori padaryti, tą, kad nematytum, kad žydi. Tada tu esi labai valdomas, labai paranko, jeigu tu supranti, kad nu, visgi tu pats gali viską pamatyti, kad tau nereikia, kad tą per televizorių parodytų, kad ten sakūros kažkokio žydė. Kad, nu, jeigu tu matai, kad žydė tokia gėlė, tai iš karto jau keliasi vibracija ir tas pasaulėlis taip atrodo nuo tokių mažų žingsnių ir pradeda keistis. Dėl to toksai labai įdomu, kaip pasakyti, kiek galima eiti tolyn ir ką galima ne tiksla pamatyti, kur tu sustosi. O kiek visko aplinkui tik plečias, kaip smagu tiesa. Va, plečias ir nebesimato. Žinai, kai pradeda raibuliuoti, vat kai įmeti akmenį į vandenį ir raibuliuoja, ten toli naina. Tai va taip lygiai, žinok, veikia ir tos visos mūsų bangos. Jos raibuliuoja. Tai va tas visas plėtimasis ir pasaulinės plėtimasis ir, nu, labai gerai, nu, labai fainai. Ir supratimas, priėmimas tos informacijos teisingos, tos tiesos, kosminės tiesos, o ne to fiko. Ir dabar tada automatiškai jau dabar įsijungia tavo natūralus filtravimas. Tu iš karto identifikuoji melą, manipuliaciją. Tu iš karto identifikuoji, vat, supranti, kad kažkas čia ne taip. Tai va čia ir yra tas visas mūsų gebėjimas, vat, kokie mes esam stebuklingi. Stebuklą ir pamatai, kai nusiemi visus akinius. Nu, fainiai, Rūta, labai gerai. Tada išsivalom, padalinam burbuliukų visiems apie šitą informaciją. Tegu kiekvienas dirba su savim. Kiekvienas ieško atsakymų savyje, ne išoriai, viduje. Ir reikia, aišku, tramdyti emocijas tas negatyvės. Bandyti generuoti kuo pozityviau. Būti geresniam kitam asmeniui. Gerbti kitą asmenį. Nepletkauti, nedaryti, kaip ir sakau, žinai. Čia, nu, tiesiog normaliai pagarba, kaip kad tu norėtum, kad su tavim irgi kažkas kitas elgtųsi. Gerai, pagarbiai, nuoširdžiai. Tai va, labai gerai. Prisipildai savo ašį, šviesos absoliuto. Išsimeti bet kokią informaciją, kuri yra destruktyvi ir tau nereikalinga. Tu ją paskaitėjai ir išmeti. Nearchyvuoji jūs. Uždarai visus vaizdinius, kur matei, ką buvai, tavo kūnas setirinis, kompaktiškas, niekur neliko išsiskaidęs, diskonektinės jungi nuo visko, grįžti čia ir dabar, iš kur aš su tavim kalbu, pailsėjusi, atsiregeneravusi, pilna energijos, 3... Diskonekti. Uždarai viską, užsidedi apsaugos. 1. Atmerk akis. Nuostabi. Kiekviena gnozė vis nauja informacija ir bet informacija vis pasitvirtina. Vieną užtvirtinam su kita hipnoze, kitą užtvirtinam su kita. Tai ir va čia ir yra labai labai šaunu. Čia va tas vyksta veiksmas. Vyksta veiksmas, vis atsiranda naujų dalykų, vis išlenda kažkas. Taip, nu tu putojasi, pelkė sausinasi. Taip. Oi, geras. Nu labai